Labas vakaras, jūsų ekranuose žudbūtinė tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos kova, dvikova dėl šeštosios vietos. Šiauliai šiandien žaidžia namie 14 pergalių 17 pralaimėjimų ir visiškai tokioje pat padėtyje atsidūręs Panevėžio Lietkabelis. Štai toks optimistinis variantas. Čia puikus, dar vienas perdavimas ir koks blokas Arnas Labuckas. Nekas Kotas gavo traumą praėjusiose rungtynėse Baltijos krepšinio lygoje, tiesiog yra atplaišų. Oi, koks puikus perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Ir Kazys Maksvytis kalbėjo, kad galima turbūt, kad taip. Šiandien yra svarbiausia sezono kova. Labuckas krauna kamuolį iš viršaus. Labuckas. Ir greitas Šiaulių atsakymas iš trijų taškų zonos ir pataiko. Buvalo. Prašė kamuolio dabar 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir štai toks labai sudėtingas metimas. Jau Marėjus prieš Mileiličių. Marėjus vikrus ir tuo naudojasi dabar. Buterlevičius atgal Labuckui ir Labuckas pataiko. Epizodo čia Šiauliai vėl bėga į priekį ir iš pokrepšio tai kažką. Lietė kamuolį Panevėžio Lietkabelis. Rokas Giedraitis gražina kamuolį. Žinoma, greitas yra prieš Bubalo, atsidūrė labai lengvai, įveikė vos vienu judesiu dabar Bubalo Žygimantas Janavičius. Na ir tai gali būti rimta trauma, na bent jau žiūrint į tą pirmąjį epizodą, o čia tai atkovoja kamuolį ir gražina jį atgal. Dabar jau pozicinė, ne pozicinė Lietkabelio ataka. Iš jų lygotose Maikas Kotas meta iš toli. Šiandien tos, kaip ir minėjau, organizuotos Šiaulius ir galių grupuotės nėra, o čia ir... Ir taiklus metimas. Valdas Vasilius, Simas Buterlevičius iš toli ir neblogas rungtynės Šiauliams. Rokas Giedraitis, du taškai su pražanga. Ne. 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 Don't you worry about it.